Per savo 12-asias metines buvom viešoje maitinimo įstaigoje ir gavo dovanų Melisa šitą termometrą su guma. Gumos nevalgiau turbūt, palakas jie valgo, nekramčiau turbūt kokį, nežinau, 5 metai. Ir šiaip neturiu tokio įpročio. Tai vien dėl to, kad panaudot, bet... Beveik 10. Vėlės vidosas rendinas liko nedaug. Tai nuo pat 7 ryto jinai atsibudo ir pradėjo montuoti ir užėmė mano vietą. O ryto nuostabumas, a ne? Nuo pat ryto, minus 9. Šiltnamy buvo net mano augalai tiesiog sušalę į ledą. Užsukit į Vilės vlogelį, pamatysi, kaip valgiam bulių traškučių skonio ledus. Beveik pusė 12. Dar rendins ilgiausiai. Taip nori kaimą pabaigtas lubas. O dar į YouTube įkelti. Bet gerai, kad vakarai ilgi. Va, kas gerai. Pirmą kartą Vilė žvengė iš praniaus. Visą laik pykdavo ant jo. Ką, ir vėl kaimas, ir puikus oras. O dar jūsų palaikymas, tai ačiū jums. Tai man svarbiau yra ne prenumeratoriai, o šitą užmėskit, nes šitas tikrai padeda paplatinti, ypač va kaip paprašau, tada žiūriu, užmeta daugiau ir iškart YouTube'as supranta, kad reikia biškį prisidėti prie platinimo. O kasgi čia? A? Nieko gero. Šiandien bus pabaigtos lubos. Ah. Laukiu, nesulaukiu. Pala, betgi aš jas pats turėsiu ir daryt. Ne, džiaugsmas, džiaugsmas. Bet prieš tai sakau, reik užkasti kiaušinį. Kur bėgi? Turiu druskos, kur Melisa išmėtė. Užsukėtėjo, bet gal dar sūri bus. Ir aišku, mano Jėzo. Kaip faino, nors ir Vilė nesurinko to tūkstančio, neįvykdė savo iššūkio, bet faina, kad jinai taip stengės ir jai matos patinka, nes nuo pat ryto atsikelti, montuoti video, kur galėtų dar pamiegoti, kol Melisa miega. Ne. Ot, gera. Antrą pusę turiu. Kaip man gaila tų maisto medžiagų, kuriuos nukeliauja į savartynus, pavyzdžiui, kaip lukštai. Taigi, čia yra visas pagrindiniai visi elementai, kurie tampa savartynų atliekom. Tai liūdna, bet su laiku gal išspręs kažkas kažkaip tą problemą, kad organiškai įrančios medžiagos būtų surenkamos. Jo. Net per kamerą gražu žiūrėti į tas lubas. Va, reikia nusišveisti šitas ir turėtų užtekti šitai skyliai. Na ką, ir vėl kažkaip taip pastuksenam į vienį, apverčiam, ištraukiam ir taip kokius 10 kartų. Šiandien bus tokia įdomesnė diena, nes nusišveičiu lentas. Jau nusišveičiu su dviem įrankiais. Reik dabar susipjauti galus, trečias įrankis, nusidažyti, ketvirtas jau darbas. Ir penktas bus prikalti, tai čia mano svajonė. Tiesiog nuo. Žiūrit, kaip parkstu, ne? Pagelbėtume. Užmestume šitą. Nuo saulės lentos kaip bananai paliko, bet prisikals vienas galas, prisikals kitas.
Stuksenų prisiminiau, kad reikia kelis kadrus padaryti, bent jau parodyti kaip vinikalo. Da, kelis vienokos į burną reikia pasimti. Ne, aš tokia įpračia neturiu, fu. Juhuu, užkaliau paskutinę skylę ir pasilikau čia kampe užėjimo, bet netrūksta lentų. Tiksliau, dar ir liko kelios tokios nabagės, tai galbūt pravers kada, paliksiu aš jas čia. Aš čia kalenu, stuksenu, bet tai šiandien tokia tyla. O, ir sakaliuksukas gaudo mažesnius paukštukus. Patinka man čia tas vaizdas. Nebėra čia ką veikti antram aukšte, reikia keltis žemyn, žemyn. Kažkaip biškį susimoviau. Dviejų lentų nenuspalvinau. Na, čia bus viliai, tyčia nespalvinsiu. Kai atvažiuos, pamatys. Reiks nerodyti jai vlogą. Einu biškį atsipūsiu ir po to eisiu vat su šituo pasidarbuosiu, nes praeitą kartą, kai didžiulis vėjas buvo, nušveičiu vienas pusės balkių. O šiandien nėra vėjo, tai gal nepūsi veidą, nušveisiu kitas pusės ir bus beveik su dulkinimu pabaigta. Išskyrus dar šonai liks, be šonai tai čia siemka. Kokia dar siemka? Siemkeikė. Tai va, einu atsipalaiduosiu biškį su mantiruote. O ką darysiu? Tai vat lentų prisirinksiu nuo namo. Na va, tada padarysiu vientisą gražų namą, kad matytus visų rastai. Na ką, antrą langą nulupau, atėjo sekančia eilė, o prieš tai dar čia va medienų visokių atkištų, tai ir aišku dar metalo. Koks riegelis. Ir su pakolom paviniotas buvo šitas daiktelis. Ant jų būdavo datos užrašytos, bet matos nusitrynė. Kaip ten, mano namas vijokliais apaugė, apkamšytas, ai, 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 benzino bakais. Man tik reikia tik vieno degtuko, kad jis nulėktų su pamatais. Va, dar metalo nulupsiu, gerai užteks čia rodyti. Tada, tik reikia tą juodą škurlį dar nulupti. Tatuja, kiek čia romantikos suteikia tai senai trobeliai. Pagaunam su kabliuku meškerę kabliuku ir tempiam. Kaip veiksmo filme. Sorry, bet ne, ne veiksmo filme. Na ką, šitą pusę tvarkojau. Liko šitą. Čia atsidarė kažkokia skylė. Tai pabandykim atidaryti visiškai ją. Kas čia?
Nieko. Pramušau senovinį gipsą. Lemba koks jis kietumą. Tai... Ir pasirodo, čia buvo langas. Į vonę. Į siaubo vonę, tamsėje. Kai sakiau, kad einu pailsėsiu nuo dulkių, nuo... Tai pavargau, kad... pasirodo, čia tik tais... Su mantiro tikė biškį padirbti, bet... Yra ką veikti, tai... Liko vienas langas. O šitie jau gatavi. Ai, jie kaip smagu. Reikia atsiremti tą beveik 100-metę trobą. Patinka man tas vaizdas čia priešais. Tos eglės, rusys. Ir mūsų molinukas, griuveliukas. Nieko, dar kokie metai. Ir atrodys jisai... Na ką, didis darbelis atlikts. Dabar bus vientisesnis, vis tiek kažkiek akiai patrauklesnis namelis. Reiks investuoti į normalų respiratorių. Nes... Čia yra plaučių gadinimas. O kai jie taip atsigavo, tai nenoriu susigadinti vėl. Tai aš biškį sumaščiau patirinėti mūsų medinę chatą. Iš ko jinai nudrėpta. Tai vidaus sieną atsidariau. Tai jinai kažkada buvo žalia. Ir dar gyveno tokie visai meniški žmonės. Turėjo per skirimą ryškesnių dažų. Taip. Ir pasirodo iš molio drėpta, o čia plytom pamūryta. O buvo štai taip. Buvo tapetai, kartonas, na ir išlyginamasis sluoksnis. Lentos. Tai vat tokia sudėtis. Ir dar sakau, patyrinėsiu vidaus sienas išorinės. Ten buvo vidinės, o čia lauko. Nu, lauko ir vidaus ta pati siena. Tai ledas. Tikras ledas. Ta pras... Nu, belia kokia gražumo siena. Pašveitai biški tik tais. Aš nežinau, aš pradedu šitą apleistą trobą įsimylėti. Bet ne šiemet. Ne. Šiemet yra va tas va. Ten va, va būtent. Mūsų molio gabaliukas. Taip, taip, zilutė. Ko ten pipsi? Ką? Prupt, prupt. Ir dingo. Tai... Ir dar vienas atradimas. Šiandien radau šitam kampui 4-5 rastus. Ir 14 pločio. Kokio čia ir yra jie. Tai kaip liuks? Jeigu norėsit pamatyti tolimesnę eigą, tai paspauskit šitą būtinai, jeigu norit pamatyti. Gera. Kaip iš tos laidos gyventi kaime gera. O dar kai pavasaris. Kasdien vis žalesni laukai, vis ta vasariškesnė nuotaika. Ką, reikia pažiūrėti kiek valandų ir jeigu ką lėkti namo. O, jau 6. Tai visai neblogas rezultatas. Atlikau, ką šiandien norėjau ir net sukaupu ir net to džiaugsmingo tokio radinio radau, kad sienos tokios geltonos, tokios gražios. Ups, prisiminiau, kad dar žadėjau nuveikti. Šveist balkius. Viskas, einu dirbti, nebepliurpsiu čia. Šlifavau, šlifavau, blemba ir apsišikau. Tai... Pusę rastą nušveičiu. Negaliu. Akiniai rasoja. Kažudiniausia. Čia visai kiti, net ne praniaus. Praniaus laidus. Jie platus tokie. Reiktų nerasojančių. Šveičiau, šveičiau, užsiknisau. Tai nušveičiau 1.5 balkį ir... Ne. Ėjau biškį pasikrapštyti.
panešiot lentų, kur pritraukiau nuo namo, tai būtinai reikia respiratoriaus ir akinių normalių. Nes ir rasoj, ir dulk, na čiart. Tai vat, turbūt tiek šiandien. Ir ačiū, kad žiūrėjot, kad buvot kartu, kad parašot va kažką. Tai ačiū. Iki.